Sveiki, bičiuliai. Šiandien mes esame prie vieno iš Lietuvos ežerų, aplink kurį driekiasi tikros lietuviškos džiunglės. O kaip žinote, džiunglėse gyvena erkės. Tai vat, šiandien kalbėsim apie erkės. Kaip nuo jų apsisaugoti, kokias priemonės naudoti, na, tiksliau, kokias aš naudoju iš savo asmenės patirties, nes, na, kiekvieną savaitgalį važiuoju kažkur į gamtą ir tikrai šis dalykas yra aktualus man. Tai vat, pradėkim. Pirmoji priemonė, kurią aš naudoju apsaugai nuo erkių, na, tai yra elementarūs drabužiai. Taip, pradėsim nuo apačios link viršaus. Štai taip atrodo mano batai, kojinės ir kelnių kalaškės. Tai vat, kai tik tai įsiveinu į mišką, jau nuo, nežinau, nuo asfalto, nuo žvirkelio, visada susikišu savo kelnes į kojines. Štai matot, nesvarbu, ar tai vasara būtų, ar ruduo, ar pavasaris. Tik tais kažkur žolynus lendu, iškart kelnes į kojines ir erkis negali užlipę ant bato, užlysti už kelnių ir repliuoti link kirkšnės ar šeimos brangenybių. Tai vat. Kaip matot, mano kelnės yra šviesios. Tai yra ne todėl, kad man patinka tiesiog būti su šviesiom keliam, o todėl, kad ant šviesių drabužių labai gerai matosi į viršų ropojančios erkės. Erkės niekada neropoja žemyn, jos visada ropoja į viršų. Tai vat, jeigu ant tokių žolynų pasigavot kažkur ant kelnių erkę, tai tikriausiai ją greitai ir pamatysit ant šviesių drabužių. O jeigu bus kažkokie margi, tamsus, na, taip šansai pamatyti erkę, iki kol jums įsiseks, na, labai sumažėja. Štai taip atrodo rapuojantį erkę per šviesius rūbus. Matot, na, erkė, kadangi yra, na, tamsi, rudos, jodos spalvos, tai labai geras kontrastas susidaro. Na ir tikrai galim pamatyti, va, iš toli rapuoja. Ir kaip minėjau, visą laiką erkės rapuoja į viršų. Jos niekada nerapuoja žemyn, nuo kojos, pavyzdžiui, panašiai. Tai vat, jeigu jau užlipo ant jūsų kelnių, tai rapos, rapos, rapos ir op. O, kasgi čia, o čia marškiniai sukišti į kelnes. Ir ką, toliau reikia rapuoti. Tai vat. Toliau, kaip matot, aš marškinius esu susikišęs į kelnes. Diržas, dar papildoma virvutė kelnių. Tikrai niekur kažkas neužlys, netgi ir užropotų, jeigu vis tiek reikėtų vėl lipti dar aukščiau. Kaip matote, šiandien aš dėviu marškinėlius ilgomis rankovėmis. Tai irgi duoda tokia kaip apsauga. Nes erkė negali užlysti už marškinėlių. Jeigu dėvėsite marškinėlius trumpomis rankovėmis, erkė daug lengviau užlipti ir pasiekti jūsų pažastis. Pažastys irgi yra plonesnė oda, daug visokių kapiliarų arti išorės ir erkė daug lengviau susirasti vietą, kur įsisekti. Tai va, tai irgi turėkite omeny, kad būtina dėvėti marškinėlius ilgomis rankovėmis. Tai tiek apie drabužius. Dabar perėsime prie chemijos. Tai vat, aš naudoju dviejų rūšių chemiją. Mano kolega, su kuriuo dabar esame čia prie ežero, naudoja dar kitokią purškalą. Tai vat, ir visus tris parodžiu. Štai tokią chemiją naudojam. Tai yra iš principo dviejų tipų. Yra atbaidanti ir žudanti chemija. Tai vat, tokie yra purškalai nuo erkių ir uodų su visokiam citronėliam ir taip toliau. Šitas biškelį Benzas irgi gan populiarus. Nežinau, visokie savaisnėse yra jo pirkti. Šiek tiek daugiau kenkia, jis man asmeniškai nelabai patinka, nes
Na, jis toks riebus ir gan tepa visokius rūbus, išsiterlioja tiesiog visas kaip, kaip nežinau kas, tai va. O ši chemija yra skirta jau naikinti visus vabalus, blusas, erkes ir visus vabzdžius. Veikilioji medžiaga, nežinau, kamera nefokusuoja taip, tai tiesiog perskaitysiu cipermetrinas. Veiklioji medžiaga cipermetrinas. Tai va, o pati chemija vadinasi ciper 200 skystis. Tai va, čia yra koncentratas, jį reikia dar maišyti su vandeniu. Ir jo negalima purkšti ant odos. Aš jį naudoju jau kur tokios žiauriose vietose, kur jau tikrai žinau, kad bus erkių. Ir jau atbaidančios priemonės, o tokios lengvesnės, nepadeda. Šitai priemonėje pasiruošti naudoju dar va tokį prukštuką. Tiesiog prisipilu į vandens. Ir santykiu vienas su šimtu, tai yra vienas miligramas šitos priemonės ant 100 miligramų skysčio vandens. Tai va skysti tiesiog paimu šitą. Skystė su paprastu šiaudeliu, tiesiog įkišu vamzelį, užspaudžiu ir kaip su pipete įvarvinu, pavyzdžiui, čia yra 0,5, tai kažkur apie 5 gerus lašus. Ką dar būtina žinoti, naudojant vat, tokias priemonės žudančias, kad na, jų negalima purkšti ir ant odos. Tiesiogiai tai aš naudoju kažkur ant kelnių iki kažkur kelienų, ten kur jau negaliu atsiekti su ranka ir kur tikrai žinau, kad nesliesiu. Yra buvę atveju, kad šitą chemiją žmogus 10% chemiją sumaišė su aliejumi ir suvalgė maistą ruoštą tame aliejume ir na ką, kas tam žmogui buvo, na tai žmogus tiesiog mirė. Tai vat, ir šita chemija taip pat kenkia katėms, jos nes turi to fermento, kuris skaido šią cheminę medžiagą. Žmogus turi šį fermentą ir tikrai suskaido, jeigu patektų ant odos ar panašiai. Tai vat, bet aišku, valgyti nerekomenduojama, nes tikrai galite apsinuodyti. Tai vat, jeigu pateks tiesiog ant odos šį cheminę medžiagą, tai na, gali perštėti arba gali išberti. Tai vat, tiesiog aš ją naudoju grinai ant drabužių. Kad jeigu užlipus erkė, na, neberopotų, o tiesiog ją paveiktų jos nervų sistemą, ta veiklioji medžiaga ir jinai žūtų. Nespėtų neatsisisekti niekur. Nes veikia tikrai greitai, ten 1-2 minutės ir erkė šakės. Tad kaip pamatysit, padarysime eksperimentą su tikra erkė ir šita chemija. Tiesiog sumaišau apykuršku kelnes. Tai va, aš biškelį anksčiau laikiau tą buteliuką rankoje ir po to su tais pačiais pirštais prisiliečiu prie tos erkės. Tai gali būti, kad ant buteliuko buvo dar užsilikę tos veikliausios medžiagos ir jau ta erkė gavo tos chemijos ir jai kapiec. Kaip matote, jau visiškai nebesinori niekur eiti ir vargšas padarėlis miršta. Trečia apsisaugojama priemonė yra tiesiog žinojamas, kur maždaug laikosi erkės. Va, kaip matot, čia pas mus palapinė stovi ant tokio kalniuko. Gan sausai. Nėra čia kažkokių labai didelių žolynų superinių. Žolė, na, sąlyginai aukšta, bet nėra labai šlapia čia. Gan sausa. Tai va, tik sunku. Dulka molis praktiškai. Tai tokiose vietose erkės, na, labai retai laikosi, nebent jas atneša laukiniai gyvūnai. Čia jeigu ganytųsi, pavyzdžiui, stirnos arba briedžiai, šernai, tai tada galėtų tik atnešti. Šiaip tokiose vietose labai retai būna tų erkių. Tai čia va dabar leidžiamės į paežerį.
Čia vat, matot, jau mes išmynėm tokių kaip taką. Eina takelis. Tai va čia nais jau yra daug šlapiau. Ir čia gali tikrai pasigauti erkę. Ir jeigu šitas takelis būtų, na, dar prieš mums ateinant, tai reiškia, jį būtų padarę, na, tiesiog gyvūnai ištrypę. Tai ten, kur yra gyvūnų takai, tai tikrai galite pasigauti, na, 100% erkę, nes tie patys gyvūnai jas ir nešiuoja, platina ir daugina ir tos erkės jais tiesiog minta. Tai vat. Ir vat praėjo pro tokią vat žolyną. Nieko nelaukia, nelaukit vakaro, ta prasme, o iš karto apsižiūrėkit, sakykime, išlindus ten už valandos ar už pusvalandžio išlindus į kažkokią aikštelę ar žvirkelį ir panašiai. Tai tiesiog apsižiūrėkit ant jūsų kelinių nėra ropuojančių erkių. Va ir va. Tai vat, kaip ir minėjau, na, jeigu jau susiruošite žygį, tai tiesiog žiūrėkite, kur einate. Ir tiesiog, na, ten kur šlapiau, kur kažkokie papartynai, pali paežerės, pali kažkus pamiškės ir panašiai. Pakelės dažniausiai. Tai vat, ten ir laikosi erkės. Arba ten tiesiog, kur jų yra maistas. Tai pavyzdžiui, kažkokiose laukinių gyvūnų ganyklose, ten kur, pavyzdžiui, maitinasi stirnos išeina į pievas tiesiog paėsti žolės, arba kažkokie šernai kelia išrausia, praėjo per mišką ir panašiai. Tai vat, tokiose vietose tikrai gali sutikti erkių. Apie asmeninius rekordus truputį. Tai vat, mano asmeninis rekordas, kur aš daugiausiai esu suradęs erkių, na, tai buvo kažkur prie vienos merkio įlankos, tiesiog tokia kilpa yra, ir toje kilpoje buvo graži pievelė, kurioje tiesiog gyvūnai ganydavosi, tikriausiai stirnos kažkokios ateidavo ir panašiai. Ir taip susidarė, kad taip atsitiko, kad, na, žodžiu, kad išlipęs su baidare į krantą nakvoti toje pievoje, per nuo 6 vakaro iki 9 ryto niekur labai toli nevaikščiau, tiesiog nes žinojau, kad daug tų uodai puola daug tų erkių tenais, tiesiog nuo savęs nusiemiau berods 14, tai vat 14 erkių nuo 6 vakaro iki 9 ryto, tai tikrai pakankamai daug ir praktiškai niekur, sakau, nevaikščiau, na, kažkur vieną kitą malkelę netoli pasiimti laužą ir tiek. Tai vat, vienoje vietoje tikrai gali būti daug. Uodai baigia suėsti. Apie vienus kalbė, kiti puola. Na ir paskutinė priemonė, tai būtų tiesiog elementarūs skiepai. Tai vat, aš irgi esu pasiskiepęs. Skiepiausi greituoju būdu, tai reiškia, kad pirmą skiepą padariau, tada po 2 savaičių antrą skiepą ir tada sekantis skiepas maždaug po 5-6 mėnesių. Tai vat, ir dabar skiepiausi maždaug kas 3 metai. Tai vat, nes tikrai būnu daug gamtoje ir, na, tiesiog jeigu pro visas tas minėtas priemonės kas nors ir praeitų, prasiskverbtų iki manęs, koks, nežinau, vabaliukas, tai, na, tikrai būčiau apsidraudęs, kad žinočiau, kad, na, tikrai nesusirgsiu ir nepasidarys man blogai. Dar vienas niuansas, kurį pamiršau pasakyti, tai yra, kad visus mano išvardintos priemonės geriausiai veikia, kai yra naudojamas kartu, tai reiškia skiepai, drabužiai, purškalai, chemija visokiausia. Na ir tiesiog žinot, kur einat ir žinot, ką darot. Tai vat, būkit saugus ir iki kito video. Iki.